Informacinis pramoginis pokalbių šou, kurio pagrindas ryškios asmenybės, apie kurias šiandien kalba visa Lietuva. Dėkoju, kad prisijungėt prie žiūrinčiųjų Edito šou. Reiškiniai, įvykiai, pasiekimai aktualūs tik šiomis dienomis. Pasitikite! Pasaulio irklavimo čempionai Martynas Džiaugys ir Rolandas Mašinskas. Edito šou. Tai raginimas įžvelgti pozityvią šalies atmosferą. Tu niekada nebūni kuklus. Pinigai ir šlovė yra labai dideli ir du skirtingi dalykai. Šou, kuris moka džiaugtis ir skatinti teigiamas iniciatyvas. Man labai patinka tavo laidos idėja, kad užteks, žodžiu, liūdėti, skūstis, o džiaugiamės tuo, kad turime dabar. Tai apima kultūrinės, politinės, sveikos gyvensenos ir visą platų spektrą temų, nagrinėjančių pozityvaus kelio ieškojimą, net jei tai ir būtų įvardyjama kaip problema, bėda ar santykių konfliktas. Tai ne pozicijų kontrastas, tačiau jų bendras vardiklis ieškant teigiamo sprendimo. O kodėl jūs taip ilgai draugavot? Nu, man mama neleido, sakė, baig mokslus, jokių čia žena. Bet čia jūs be jokio sakot? Ne, taip. Šou svečiai, kūrybingos asmenybės, kurių šiandieniai darbai provokuoja dėmesį, apie kuriuos visi kalba, kurie įdomus, charizmatiški ir ryškus. Tai kas geriau Dzūkijoj? Mergos ar baravykai? Nu kas gali prilygti merginoms Dzūkijos? Baravykai. Tai ir kultūriniai, politiniai, inovatyvūs, pilietiškumą išreiškiantis įvykiai ir premjeros, nauji leidiniai, performansai ir originalus gyvensenos, saviraiškos būdas. Keiktis lietuviškai moki? Rūpužė, šaltis. Koks šaltis? Ką žinau, šaltai, drėgnam. Edita Mildažytė. Sveikas ir objektyvus požiūris. Aš būna dažnai, kad vakarais mane pasitinka su vakarienė ir aš toks biškai išsiblaškęs, kažkaip grįžtų porą valandų vėliau. Ir tai toks vat, nepagarbos momentas, ane? Aha. Tai aš, pavyzdžiui, tavo vietoj, jeigu aš būčiau tavo žmona. Aš supratau. Jeigu galėtum negrįžti. Aš supratau, tai va taip, tai man ir pasakė. Įspūdinga žurnalistinio darbo patirtis ir kaip įvardyja visuomenė žmogaus sielų inžinierė. Tarp jūsų yra 12 metų amžiaus skirtumas. Man tai smagu, mano žmona labai jauna. O kaip jum, kai jūsų vyras labai senas? Edita Mildažytė jau įrodė, kad gali būti kitokia. Žaisminga, šmaišti, atvira ir betarpiška. Ir tai jūs vaidinat pramogom. Nu, ačiū. Ji viso šou ašis, kurią žiūrovas myli, ir ji jau autoritetas, kurio nuomonė svarbi. Man saldu. Kaip aš džiaugiuosi, kad tau saldu. Tik pas tave. Ačiū. Edito šou aktualiai, žaismingai, apie mus, kokie esame ir kokie norėtume būti. Sakoma, jei gyvenimas pakišo citriną, pasidaryk limonado. O jei akmenį nekabink po kaklu, verčiau prislėk rūkstančius kopūstus. O jei pakišo plytą, priremk duris, kad skersvėjais netrankytų. O jei uždegė žvakę, surenkite romantišką vakarienę. Nes dalykai yra tokie, kokius jūs norime matyti.